Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Sveiki atvykę į Žalgirio areną, į rungtynes, kurias jums pristato Kauno Grūdai. Tokios helovininės nuotaikos, išsidažiusios Žalgirio šokėjos. 48% ir tai yra labai keista. Kalnietis reabilituojasi po tos lygoje, mestų iš tolimojo nuotolio. Ir čia puikus perdavimas. Dabar gauna Hamiltonas jau toli nuo krepšio ir žaidžia veidu į krepšį. Ir galėjo perdavimą Alisonui atlikti Hamiltonas. Tadas Pažėra, buvęs Klaipėdos Neptūno žaidėjas, sugrįžęs į Lietuvą po metų pertraukos, apie jį dar pakalbėsim. O Arnas. Taip, puikios naujienos buvo šią parą. 950. Stebina. Donaldo Kairio filosofija, kaip minėjau, kad ir labai netaiklus Kučo metimas iš toli. Butkevičius Ulanovui, Ulanovas didina kauniečių pranašumą iki 12. Teko mesti per rankas. Kalnietis nepagaili perdamo Kevano. Kevano atlieka jį Biručiui, gerai įvertina situaciją Žalgiris. Altonas iš toli. Kito Bensono. Toks kol kas Donaldo Kairio sumanymas. Štai daug jėgų reikalavo Juve įveikti spaudimą. Žalgiris perima kamuolį. Gal ne taip efektyviai. Jis nusprūdo nuo rankos. Tai štai geras derinys. Gevarijus Geisas priklijuoja kamuolį prie Alstono. Ten net tatuiruotė gavosi. Ir greitas Žalgirio išpuolis. Keturis, bet atkovojęs tris kamuolius, atlikęs tris perdimus, perėmęs du kamuolius ir surinkęs. Kokias ilgos taigios Geiso rankos. Galima tik žavėtis Geisu, kuris kyla. Ir palyti žvilgsniu. Šios gynyba. Butkevičius pro galinę liniją. Puikus perdimas. Lekavičius laisvas. Reikia padaryti viską. Kietas, sakai, tas lazas sovietinis. Ir kudėjimas iš viršaus. Ir gražiai komunikacija. Kaip greitai. Sminko kamuolį, žais vienas. Ne, puikus. Viso gero Pažėra, sako Laurynas Birutis. Lekavičius paleidžia kamuolį per visą aikštelę. Ir pataiko fantastiškai. Juve dar pabandys sumažinti skirtumą. Ir Alstonas per Birutį į plakatą, Lauryną. O čia Lekavičius kabina kamuolį Biručiui. Dar ir čia kiekybinį pranašumą. Žalgiris turi greitajame puolime ir negeriausių fizinių kondicijų. Koks Brasdeikis. Kalnietis. Du prieš du su Biručiu. Lelevičius iš trijų taškų. Ir štai galutinis rezultatas 197-76. Šypsosi Kazys Maksvytis.